Sunku kažką tai komentuoti, todėl kad norėjusi, kad visi pasižaistų, norėjusi jaunimui duoti šansą. Tačiau, manau, jaunimas turi išnaudoti tą šansą ir geriau jį išnaudoti. Ir kitiems žaidėjams, kai kuriem, nenoriu išskirinėti pavardėm, bet manau, jeigu tu žaidi mažiau, tai turi žaisti maksimaliai, o ne saugodamasis kažko. Taip, kad nu, čia truputį taip gal toksai psichologiškai, toksai nepasiruošimas. Čia gal ir mano kaltės yra, nes irgi žiūrim truputį į priekį. Ir kitas dalykas, kad ką norėjom vieną dalyką gerai puolime padaryti, kad turėti mažą klaidų kiekį, dėja tas nepateisinamų klaidų visiškai sprendimuose. Ypač tai, kai buvo jauni žaidėjai aikštelė. Tai nu, negalima taip tokių sprendimų priminėti, kurie baigėsi klaidom ir priešininkų taškais. Tai tiek. Baigėsi reguliarusis čempionatas. Kokios mintis apie jį? Ketvirta vieta. Norėjusi aukščiau, apie varžovą ketvirtfinalį, vis tiek jau žinot. Nu, manau, taip, apie čempionatą patį, taip, tai yra reguliarus sezonas, taip, faktas, kad norėjome aukščiau, o pats visas reguliarus sezonas, visas tas sezonas buvo be galo sudėtingas. Taip galima, jeigu trumpai apibūdinti ir... Ir visada yra taip, kad tu esi ten, kur tu esi vertas būti. Pradedam dabar play-offus, žinom priešininką, taip kad ir pradedam ruoštis. Mintis apie priešininką kažkokios tai jau? Nu, manau, nėra ką kalbėti. Tai yra nu, labai pavojinga komanda, žaidinti atvirą krepšinį. Ir čia, manau, nu, mūsų gynyba bus pagrindinis dalykas šitose rungtynėse, todėl kad žaisti su jais atvira krepšinė yra be galo pavojinga. Taip kad nu, čia mums bus reikalingas maksimali koncentracija gynybai, maksimalus geras kalbėjimas. Ir nu, nieko negali, tu kaip į play-offus ateini, tu negali nieko nei galvoti nei apie seriją, nei apie rungtynės, tu paprasčiausiai turi žaisti. Viena gynyba, vienas puolimas, viena gynyba, vienas puolimas, toks turi būti mentalitetas, kad tau ta pati pirma gal gynyba rungtynių pradžioje gali būti svarbiausia visose rungtynėse. Taip pat ir puolimas, taip kad čia, nu, čia tokiu mentalitetu mes turime įeiti į play-offs. Pirmas rungtynės namuose Klaipėdė, tai svarbu psichologiškai turbūt irgi tas pirmas mančias. Tai pirmas mačas visada svarbus, nepriklausomai, ar tu namuose, ar išvykoje žaidė, aišku, visada smagiau yra pradėti play-offus namuose, prie savų žiūrovų, prie savo salės. Taip kad, na, čia tikrai, manau, tikrai būsime pasiruošę maksimaliai ir tikrai sieksime pergalės.